Suvokit vieną dalyką. Bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Labas visiems. Aš esu akim pas mane. Iš tikrųjų, tai einu dabar į ofisą ir norėjau su jumis pasidžiaugti vieną žinią, jog šiuo metu vyksta kalėdinės čiuožyklos Vilniuje įrengimo darbai, atsiprašom, išlaikinus nepatogumus. Aš pamenu, dar man atrodo, prieš kelis metus čiuožykla buvo, man atrodo, netgi kelis kartus pas mus rodo šias aikštė, bet aš asmeniškai nepamačiau tenais kažkokio tai didelio susidomėjimo, nors ir pats nesu didelis mėgėjas pačių žinia su pačiūžom. Tai aš labai tikiuosi, kad šitoj vat, naujoj Lūkiškio aikštėje viskas atrodys gerai, bus daug žmonių ir bus labai labai faina apšvietimas ir taip toliau. Žinot, čia yra tokia tarsi mini imitacija be abejo tos New Yorko čiuožyklos, kurią mes paminam, turbūt ir jūs paminat, ir aš puikiai paminu. Nuo filmo turbūt vienas namuose antroji dalis, ne? 90-tieji, tarp 91-ieji metai, tai ten tai fainas labai buvo momentas, turbūt visi įsimylėjo būtent tą aikštę, tą New Yorką, tą žiemą ir labai norėtųsi visą, kad ir pas mus panašiai, kad būtų. Žinokit, šiaip tai yra labai labai sveikintina idėja. Aš nežinau, dėl ko tai dabar vyksta, dėl to, kad galbūt sekančiais metais bus merų rinkimai ir čia dabar vienas juda krūta, kitas kandidatas juda krūta. Nu, žinot, visi tie žaidimai politiniai. Tai va, bet kai visada laimi kas? Mes. Tai visada mes laimim, kada jau prasideda kažkoks nauja valdžia ateina tada, kaip ir viską kažką gerą padaro ir prieš pat pabaigą gerą pusmetį, šiek tiek daugiau netgi, visa irgi daro gerus dalykus, tai su dabar gatves Vilniuje, ne, sutvarkė Antakalnio gatvę, sutvarkė, nuostabiai dabar atrodo, nu, Lūkiškio aikštė, dabar va čiuožykla, nes sekančiais metais jau rinkimai vėl reikės, kad hebritai jūs pamenat, vilniečiai pamenat, koks aš buvau geras, koks aš buvau fainas, kaip aš gerai jums viską padariau. Jūs tai darykit. Mes rinksim vieną, kitą, trečią, ketvirtą, bet svarbiausia, kad mums būtų gerai. Mes renkam, jūs darot. Tai vienas iš turbūt geriausių variantų mums kaip gyventojams. Nes man kaip gyventojai nusispėjo teoriškai, kas ten sėdi, kuo jisai vardu, man svarbu, kad man būtų kaip sostinės gyventojai, būtų faina. Vėlgi, Kaunas, ane? Buvau čia Kaune, nu aš dažnai ten važinėjau šiaip, bet puikiai pamenu tą laiką, man atrodo, rugsėjo pradžia, bet man sakė, kad čia jau nuo vasaros. Visą Savanorių prospektą tiesiog iškasė ir paliko. Vėlgi, bet dabar jau sutvarkys ir dabar specialiai laukia, tempia gumą, gerą pusmetį ir sutvarkys jau kaip tik tada, kada ką, reikės rinkti naują merą. Bet kauniečiai irgi džiaugsis, iš tikrųjų Kaunas labai labai gražiai atrodo, tai patraukai, jeigu esate iš Kauno, būtinai parašykit komentaruose, tai Kaunas man pastaruoju metu labai patinka ir man patinka tai, kad žmonės labai gerai mane ten sutinka. Tai tuo tarpu ir noriu pasakyti, kad draugai, kauniečiai, atvykstu pas jūs dar vieną kartą. Jūs labai prašot, jūs labai gerai mane priimat ir man labai patinka su jumis bendrauti. Būtent dėl to sausio 23 dieną, 19 valandą, aš pristatysiu jums naują programą. Šita programa bus visiškai nauja, aš jūs dar niekam niekur nerodžiu, jinai tik dabar yra mano galvoje. Aš viską darau, sakykime, du viename, papasakosiu apie antrą produktą, ką dar darau. Tai sausio 23, 19 valandą, programa vadinasi Ne adekvatus aš paliksiu kaip visą nuorodą registraciją aprašyme. Registracija visiškai nemokama, tai yra mano tokie seminarai, su kuriais aš važinėjau po Lietuvą ir šis seminaras irgi aš važinėsiu po visą Lietuvą, paskui nuo sausio vidurio iki kovo pradžios pravažiuosiu kokius 10, galbūt 15 miestų ir pravesiu ten po du seminarus. Tai reiškia, vienas seminaras bus, oi, ranka, pavargo. Vienas seminaras bus mokykloje, tai kažkur 12, 1, 2 valandą dienos, po to keletą valandų mes turėsim poilsio, papietausim ir po to jau vakare suaugusiems, sakykime, pravesiu didesniai salėje. Taip kad draugai, dar kartą jūsų prašau, jeigu norite, kad aš atvykčiau į jūsų miestą, tai paliksiu elektroninį paštą ir tenais elektroniniam pašte parašykit, ką jūs galite padaryti. Nerašykit, prašau, tik tai atvažiuokit Tauragę ir viskas, arba atvažiuokit Panevėžį. Parašykit taip, atvažiuokit Panevėžį, aš galiu padėti su sale, galiu surengti gimnaziją, galiu suorganizuoti mokyklą, galiu suorganizuoti biblioteką, kažkokį tai didesnį plotą ir jūs tada užsiimat organizavimu, tai reiškia, pasakot, sutariam kelintą būtent dieną, kelintą valandą ir jūs kviečiat iš savo pusės visus žmonės, o aš iš savo pusės be abejo irgi padarysiu ir postą, ir eventą, tai irgi sukviesiu kuo daugiau žmonių. Taip kad draugai, viena data, sausio 23, čia jau geležiniai,
Geležinė data, pas mus Kaunas, 19 val. KTU. Dėl dienos Kaune dar ieškau gimnazijos arba didelės mokyklos, kur galėtumėm sutalpinti keletą šimtų žmonių. O visais kitais miestais, linkas aprašyme, rašykit į tą mailą su pasiūlymu, ką jūs galite padaryti, koks miestas ir kuo jūs mums galite būti naudingi. Taip kad, draugai, susimatysim. Dėkui. Door is open. Kaip kažkoks japonas turbūt ar kinas kalba. Ofise tokia tyla. Čia kažkas miega. Ir ten turbūt visi miega. Kodėl čia tokia tyla, žinokit, aš neįsivaizduoju. Mes tai čia užsidarėm. Mes čia užsidarėm specialiai, kad... Nu ką žinau, kad neskaitytų ten. Oi, aš jūs taip krivai laikau. Specialiai užsidarėm, kad neskaitytų mūsų ten kažkur vietoj paslapčių. Labai norėjau jums parekomenduoti vieną knygą. Aš, kaip ir sakiau, lietuviškai klausausi labai mažai knygų, tie kas iš jūsų, kurie supranta tik lietuviškai, tai audioteką rekomenduoju, taip prasme, be jokių kalbų. Beje, pas mus konkursas vyksta kalėdinis. 10 nugalėtojų, po 3 knygas galėsite audiotekui laimėti, išsirinkat bet kokias 3 audio knygas ir vienas 10 žmonių laimės po 3 knygas, kurias jie patys ir išsirinks. Tai va. O rusiškai arba angliškai knygų klausau kitoj programėlį, tai norėčiau jums parekomenduoti šį kartą knygą Novai pravila dėlavoj perebiski. Dramą perskaičiau kaip tikras lietuvis ir nerusakalbis, nors esu rusakalbis ir rusų mokyklą išbaigęs. Draugai, tai yra knyga apie tai, kaip reikėtų susirašinėti, kaip rašyti dalykinius laiškus, darbinius laiškus. Tai reiškia, arba kolegom rašyti, arba vadovui rašyti, arba partneriams rašyti, arba jeigu, pavyzdžiui, turite vakanciją kažkokią, tai ir žmogus ateina pas jūsų darbą, arba jūs rašote jam laišką ir atviršiai. Žinokit, labai gera profesinė, profesionali knyga, labai gerai parašyta, labai suprantamai parašyta. Ir ši knyga tikrai nėra skirta vien tik tai verslininkams, tikrai toli gražu, ne, skirta visiems. Ir ten, pavyzdžiui, man viena dalis labai patiko, kaip, sako, kaip rašyti laiškus tam, kad jie būtų skaitomi ir kad būtų malonu jūsų skaitytojui, skaitovui jį skaityti. Tai reiškia, pastraipas naudojat, kaip kreipinius rašyti, kaip viską gražiai sudėliot, kad gražiai būtų. Jeigu, pavyzdžiui, yra didžiulė nuotrauka, didžiulės rezoliucijos, tai nekabinkit tokios didžiulės rezoliucijos, kad jisai netidarytų ir ten būtų laiško, netidaręs laiško, nepamatytų vienos pastraipos ir po to tokia didžiulė nuotrauka, tipo ir viskas. Tai jau tokie maži dalykai, bet žinokit, tikrai, kai gauni laišką iš profesionalo ir matai, kad jisai gražiai parašytas su pastraipom, kad viskas aišku, viskas suprantama, šrifto dydis viskas faina, nuotraukos prikabintos gerai, attachmentai, tai yra visi prisektukai lėktuviškai, ne, prikabinti tinkamai, gražiai, patogiai, tai žinokit, labai fainai, visiems rekomenduoju, tai dar kartą jums parodau, kad jums nereikėtų sukti atgal ir ant pauzės statyti. Novai pravila dėlavoj perebiski. Taip, tai čia žiūrėkit apie 5 valandas, šiek tiek mano greitis yra didesnis, 1-2-5 aš klausau. Dažniausiai knygų klausau beveik 2 kartus greičiau, nu, sakykim, 2 kartus didesnių tempų. Bet ši knyga labai iš tos profesinės pusės, tai čia reikia A, supratau. Tai va, viskas, tokia vat rekomendacija jums, kaip yra. Klausykit, skaitykit, domėkitės, žiūrėkit, dalyvaukit, tai yra faina, tai yra įdomu. Ir kai įsisukia į tą mokymosi, sakykim, vėl visą ratą, ir kai tu mokasi to, kas tau patinka, ne tai kaip mokyklo, arba ten universitete, arba kolegijų, kur mokasi dantis sekantis, nes tau reikia, nes mama prašė diplomą, čia mokosiu aš dėl to, kad man patinka, man tai padeda, aš man tai duoda rezultato, ir dar tai yra faina, iš vis tada super. Einam kavos turbūt, dabar žiauriai noriu kavos. Tiek daug skaitau, tiek daug mokinuos, o žiauriai vis vien naudoju kaip būdvardį. Negalima, atsisakau nuo šito. Nuo šitos akimirkos atsisakau žodžio žiauriai. Gerai, pasiėmėm kavos ir žinokit, nutarėm su jumis pakalbėti vieną labai labai svarbią temą, nes jūs ne vieną kartą jau uždavinėjot klausimą, vadimai, Instagram'e ypač, jeigu nesakat manęs Instagram'e, Valentinai, davai, čia uždėk, arba čia uždėk, du, telefonus, kur mano Instagram'as uždėk. Tai Instagram'e dažnai klausinėjot šitų klausimų, kada darom Q&A sesiją, tai vadimai, tu esi vegetaras, veganas, preskaterionas, nesuprasi kas, tu aiškysiu, kas esu, ir ar dabar tavo žmona taip pat valgo kaip ir tu, ir ar taip pat maitinsite savo vaiką. Taigi žiūrėkit, ar dabar esu peskaterionas, labai sudėtinga žodis, aš netgi iš tikrųjų nežinau, ar lietuvių kalboje yra šitas žodis, nes angliškai tai yra peskaterion, tai reiškia žmogus, kuris nevalgo tik tai mėsos, jisai valgo. Bliamba, ir man netinka, žinokit. Aš nesu vegetaras, nes vegetarai irgi nevalgo žuvies. Teisingai, aš nesu... Valaukit, ar vegetarinio... Draugai, matot, aš dėl to nelabai ir propaguoju. Aš tiesiog sakau, aš nevalgo mėsos ir aš nevalgo pieno produktų, viskas. Visa kita, kiaušinius aš į dieną, nu,
Okei, okay, savaitę, 5 kartus į savaitę valgau kiaušinius, po 2 į dieną maždaug pusryčiais arba kokį nors vako, tai yra tako suvalgom, ten vako tiesiog vadinasi su kiaušiniais. Pliama, kiek daug demagogijos. Tai va, tai aš nevalgau mėsos ir nevalgau pieno ir pieno produktų. Visa kita aš valgau žuvį, aš valgau kiaušinius, valgau visą kitą absoliučiai. Tai mes jau taip maitinamės daugiau negu metus, mano žmona vis dar labai labai retkarčiais, retkarčiais, kad atsigeria pieno, suvalgo kokio nors jogurto arba varškės ir jinai to atsisakė, mėsos jinai irgi su manimi valgo jau virš 14, netgi jau virš 15 mėnesių, nuo praeitų metų rugpjūčio mėnesio. Dabar žiūrėkit, kaip maitinasi mano žmona, vat, labai dažnas klausimas, vadimai, kaip maitinasi dabar tavo žmona, kai jinai yra tokioje būsinoje, tai reiškia, kada jinai yra nešė, dabar man atrodo yra 25 arba 26 savaitė. Labai paprastai, žinokit, aš asmeniškai nenoriu sakyti kažko negero, blogo apie kitus žmonės, apie kitas moteris, merginas, nėščiosias ir taip toliau, bet man šiek tiek baisu pasidaro, kai aš pamatau Instagram'e žmonės, kurios, moteris, kurios yra nėščios ir kurios valgo, sakykime, įprastą maistą ir įprastas maistas yra įprastas joms. Kada jos nebuvo nėščios, ne, kada jos nenešiojo dar kūdikio. Tai reiškia, jeigu ten aš matau, kad valgo vis dar McDonald'ą, aš matau, kad vis dar valgo kokį nors kitą šlamštą, aš matau, kad vis dar valgo pizzas, aš matau, kad vis dar valgo saldainius, aš matau, kad vis dar valgo keksus, donatsus, spurgas ir taip toliau. Žinokit, man tai yra nepriimtina. Ir pasakysiu, kodėl. Kada mes suvoksim, kad mes galim maitintis, taip, kaip mes norim, nes mes nešam atsakomybę tik tai už save. Tai reiškia, aš maitinuosi prastai, šudinai, nekokybiškai, mažai maistingų medžiagų, daug kalorijų, mažai vitaminų, mažai mineralų, bet daug cukraus, daug riebalų nereikalingų ir taip toliau. Bet tai yra mano reikalas ir tai yra jūsų reikalas, jeigu jūs taip maitinatės, nieko prieš neturiu. Bet suvokit vieną dalyką. Vyrai, suvokit tai, kad kada jūsų žmona, jūsų mergina bus nešė arba jūsų draugė bus nešė, jūs galėtumėte jai patarti ir paklausti, bent užduoti vieną kitą klausimą, kad jinai susipratėtų. Merginos moterys, susipratėkit, prašau jūs. Jūs arba jau buvot nešiosios, arba tik tai būsit, aš labai tikiuosi, kad šis stebuklas aplankys ir jūs. Jūs dabar nešat atsakomybę ne tik už save, jūs dabar nešat atsakomybę už vaisių savo. Jūs dabar nešat atsakomybę už savo vaiką. Ir jūs tiesiog, jūs neturi teisės maitinti save, o tuo tarpu ir maitinti savo vaiką McDonald'u, burgeriais, picom, saldainės, spurgom ir visų kitų šlamštų. Jūs to neturi tiesiog teisės, jūs neturit moralinės teisės taip daryti. Jūsų vaikas neturi pasirinkimo, jisai negali pasirinkti, ar jisai norėtų suvalgyti obuolį, arba žuvies, arba mėsos, kokybiškos, arba spurgą, burgerį, pizza, ar dar kokį kebabą, ar dar kokį šlamštą. Jisai to neturi, jisai neturi šitos teisės pasirinkimo. Jūs esat atsakinga už save ir už savo vaisių, tai yra numeris vienas. Žinokit, ir po to mes stebėmės, ne, kodėl pas vaiką yra alergijos maistui, kai kodėl jisai prastai jaučiasi, kodėl jisai yra toks arba noks, trečias, ketvirtas. Įsivaizduokit, suvokit, jūs auginat savo vaiką, jisai pas jūs auga čionais. Iš to, ką jūs įdedat į jį, jeigu jūs į jį įdedat prastą maistą, daug streso, daug cukraus, daug prastų riebalų, mažai vitaminų, mažai mineralų, jisai viską trauks iš jūsų. Bet kada ištrauks iš jūsų kaip mamos organizmą, jisai pradės reikalauti. Ir jeigu bus deficitas gerųjų maistingų medžiagų, tai jisai taip ir vystysis. Jisai auga, jisai formuojasi iš to, kuo jūs jį maitinat. Kuo maitinat visų pirma save, o jeigu maitinat save, tai reiškia, ir jūsų vaisius tą patį gauna. Supraskit tai. Taigi, klausimas, ką valgo mano žmona? Kartais savaitę, kai kada du kartus, kai kada kartai 10 dienų, pas mus nėra tokio grafiko. Jeigu nelabai užsinori, tai jinai suvalgo kažką negero. Bet jinai dabar žino, kad labai susilaiko. Ta prasme, tikrai labai susilaiko, nes jinai supranta, jinai suvokia, kad tai dabar yra ne apie ją, tai yra apie jos vaisių. Ir jinai dabar, jeigu ir nori, jinai nevalgo spurgų, jinai nevalgo burgerių, jinai nevalgo kažkokių tai nesąmonių. Daugiau salotų, daugiau žuvies, daugiau vitaminų, daugiau vaisių, daugiau daržovių, daugiau mineralų, daugiau visko, kokosų vanduo ryte eina ir taip toliau. Nes mes norim, kad mūsų vaikas užaugtų, kad jisai gimtų sveikas. Ir kada jisai užaugs, tada jisai jau turės savo pasirinkimą, ką valgyti, kuo maitintis. Tada čia jau bus jo atsakomybė. Dabar mes nešam atsakomybę būtent už mūsų dar negimtą vaiką. Taip kad draugai, prašau, susimąstykite, tiesiog supraskite, kad maistas tai nėra kažkaip tai palaima, maistas yra kuras. Aš apie tai labai daug pasakoju savo seminaruose, mitybos akceleratoriai.
Aš apie tai pasakau, nes aš noriu padaryti taip, kad jūs suvoktumėt, kas yra maistas, kad tai yra tiesiog kūras. Ir kuo kokybiškesnį kūrą jūs į save įpilsite, įdėsite, tuo kokybiškiau jūs judėsite ir tuo produktyvesni, laimingesni, sveikesni būsite. Ypač, kai mes kalbam apie tai, kad čia pas jūs pilve jau augo kažkoks vaisius ir mes norim, jūs, kiekvienas iš jūsų tėvas arba mama tikrai norite, kad jūsų vaikas užauktų ir gimtų sveikas, teisingai. Tai kodėl jūs į jį dedat burgerius, kodėl jūs į jį dedat majonezą, kodėl jūs į jį dedat cukraus kilogramais. Come on, tiesiog susimastykit ir viskas. Ačiū uždėmesi. That's the